first congratulations for Pieno. They used all of our problems. They played smarter than we did in the game. They attacked us where we were bad. That's why they won. Like, we played really good first quarter, and then in the second quarter, we just led them to get open shots. And for sure, they've got good enough shooters to make that shots. They made 6 threes in a row, so that's where it got back in the game. Then again, third quarter was okay, but problem was us, that we were not able to make shots under the basket. And definitely one of the key moments in the game was when we were 4 points up, 56-52. We had fast break. Petrelevicius made a mistake. Instead of us getting 2 easy points, they got 2 easy points. And then fourth quarter, we just led them too many one-on-one situations. We got beat on that, and they just used that. Coach, were those three-pointers unexpected, or it was only defense mistakes by your... No, we knew how they play, and we knew that it's their game. But still, it is like that. They had open shots, and that was our mistake. But still, you have to knock down their shots, and they just did that. And that's just great on them. Kendrick Brown did not play when Pieno Zvezdas made that run in the fourth quarter. Was he... Came off the bench, maybe a bit too late. What do you think? No, I think in the fourth quarter, I don't know now exactly how many minutes he played, but he was on the court, was not doing what he had to do, made some mistakes, we got him off. Also, was a little tired, so just was short break, was not a long break, was, you know, and then he got back and that's how it is. Džiaugiamės pergalę, labai tikrai džiaugiamės pergalę, svarbi turnyrinės lentelės prasme, svarbi ir tuo, kad pirmam rate pralaimėjom namie Alytaus Dzūkijai ir ne tik tai susilygintumėm pergalėm, bet duotumėm jau 2 pergalių pranašumą žiūrinti tarpusavio santykį, tai tikrai buvo labai svarbu ir gal netrodė taip, kai pradėjom rungtynės, bet tikrai nuo antro kėlinio imtinai visi trys kėliniai, antras, trečias, ketvirtas buvo geri. Kai tik tai, vadinkim, laikėm Dzūkus atitverdami, neleidom paimt kamuolių, mums visai neblogai sekėsi gynyba. Tik trečiam kėlinį leidom 6 kamuolius paimt polime, iškart nubaudė, iškart turėjom problemų. Tai aišku, džiaugiamės. Vėlgi, yra momentų ką taisyti, yra momentų ant ko dirbti, tai jau visada bus. Ir tiek, dar pasinaudodamas progą noriu pasveikinti visus su artėjančiam šventėm, palinkėti pabūti su šeimom, atsipalaiduoti šiek tiek nuo krepšinio ir visom komandom, aišku, ateinančiais metais išvengti traumų. O jau ten kaip susidėlios, turnyrė netelė susidėlios. Tiek. Trenerį Džėjus Tryktas pirmoje rungtynių dalyje kiek savanaudiškai žaidė, tačiau antroje atrodė kaip toks žaidėjas, kuris gali vesti komandų į priekį, ką gali pasidėti jo žaidėjų. Tai jūs patėt, nu, keli metimai, 3 metimai pirmoji pusėje buvo paskubėti, bet vėlgi tai yra, žinot, kas yra, tai yra ta konkurencija. Jam įmeta Braunas atbėgęs iš karto, jisai nori atgal įmesti, nu, aš kaip sakau, tai ir ta konkurencija sveikintina, aišku, metimų selekcija turėtų būti geresnė ir išlaukti, kaip atsilyginti žaidėjai, bet aš skaitau, kad jeigu tu nori atsilyginti, tai sekančią tą, kad imk iš jo kamuolį ar apsigink gerai, padėk komandos draugų ir tai bus lygu. Tai tiek. Bet šiaip antroji pusė tikrai labai gerai vadovavo ir įmetė ir asistavo. Šiaip esam patenkinti jo antra pusė ypač. Sezono pradžioje tiesiog dominavo lygoje Emanuelis Omoko, dabar matome, kad Pieno Zvezdas gali žaisti ir be jo ir iškovoti 3 pergalės iš eilės. Kaip galvojate, ką sugrįžęs Emanuelis Omoko duos tokiai komandai kaip Pieno Zvezdas, kuri dabar rungtyniauja sėkmingai? Ne, tai žinot, čia yra pavojingiausia, kad jis nežaidės bei kelis mėnesius, vėl turės laiko įeiti į ritmą, vėlgi tai, jeigu atvirai, tai mes netgi turbūt ir šiandieną galėjom įleisti į aikštę, jis jau pradėjo su mumis sportuoti, dar kaip ir sakau, tos pilnos treniruotės, kad atžaistų visą treniruotę, ką mes darom, mes jam neforsuojam, bet taip, gerai, kad turim šiek tiek to laiko iki sekančių rungtynių,
bandysim integruoti. Ir tikimės iš jo ne tik tokio pačio žaidimo, kaip buvo prieš traumą, bet ir geresnio.